batėm mažyčiai. Thank you.
DJGodRemix.
star. And she's stepping out in her drop-top vintage car. And you could try your luck, brother, but you know you won't get far. Well, I've seen her in the paper, seen her on the tube. You know, I've seen her in the front row at the Rock and Roll Review. And then I've seen her on the cover of some big band's debut. She's a queen, queen of the whole swing scene. Yeah, now she's a queen. Baby, you know what I mean. Come on, Queenie, go, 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 tearing up that big dance floor. She's a queen of the whole swing scene. Well, I seen a little Queenie walking down the avenue. She had a rockabilly cat on her arm with a flat top boot. She had a bracelet on her ankle wrapped around a new tattoo. And all the cats want to dance with her when she does her thing. Yeah, all the cats want to dance with her when she does her thing. You better hold on tight when that little girl starts to swing. The queen of the whole swing scene. Yeah, now she's the queen. Seen her in the magazine. And if I play my cards just right, I could be her king tonight. She's the queen of the whole swing scene.
slip off and back in the saddle. You're on the front fire, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on. Africa.
atsiranda sapnas ir atgyja visos jėgos. Širdis tiesiog trankosi krūtinėje. Mintyse jau matai tuoj ištraukiamą didžiulį monstrą. Ir staiga meškerės valas nutrūksta. Perlauži meškerę per pusę ir išeini namo. Kai jis praeina, susikonstruoja naują meškerę ir vėl traukia žvejoti, vildamasis, kad šį kartą ji tikrai nepabėgs. Tu sakai, kad iš jis nekalba. Tikrai ne. Sakiau ne, kad nekalba, o kad nemėgsta bendrauti. O mano pati smagiausia akimirka buvo, kai mes su draugais nuėjome į grupės į koncertą. Ir ten išgirdau pačią nuostabiausią dainą. Žinot kokią? Kokią? Ogi? What does the fuck say? Thank you.
about this girl. The way she moved, her hair, her face, her lines, divinity in motion. As she smiled, looked at the all.
It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry.
Keleivių išlaipinimas. Laivu atplaukė. Atplaukė laivu. Ar mes randam dovanas?
išmuši. O šitos, kaip sakant, nenumatytus įvykius laidą visų nesužiūrėsi. Tai Pingvinai ir Drugelis, kultūros centro dramos grupė Lagaminas. O čia Pingvinai. Lagaminas. O. O šaukuoliai. Va. Gerai, Pingvinus, tai šaukuoliai. Taip. O dabar neįsivaizduojat, kas ateis. Drambulys. Kultūros centro pramoginių šokių studija Žirutis. Pavoj, pavoj. Inga Zakarauskinė. Ar pavyko būtėjau, vaikukai? Ir tėvoliai, ir nukiutės ir tėvoliai, labai pavojam. Jo, tai dramblio galva kažkur lygo. O žiūkai, arkliukai, kultūros centro folkloro kolektyvas Čiūta, kurie vadovauja Dienas Pažinskaitė. Ir Pingvinukų choras ir Meškiukai, Sandarvės mokyklos choras, kuriai irgi vadovauja Pažinskaitė Diena. Vilkas, vilkas, dainininkas, šokėjas, Lukas Bardinskas. Liko vienas vienutėlis popas. Popas. Jo, popui potvinio metu nekas. Čia kaip ir sakyčiau vilkui dovanė. Taip. Čia geriau vilkui dovana šitas popas būtų. Bet padarė irgi ne. Na, ar liko dar kažkas? Štai, rodos, mandolininkai. Kuriems vadovauja Gintaras Andrijauskas. Jei pavanojam, kad jinai to potvinių metu su to akmeniu reikia nuskęs. Ir dar nuskęs, manau, tikrai. Taigi, išsilaiminome ir ko norim palinkėti visiems? Su seneliu. Taigi, mėlėji, pagaliau atėjo tos didžiosios metų šventės. Tai kūčios, šventos kalėdos, naujieji metai. Tai pats gražiausias laikas, kada įsipilno mūsų visos svajonės, viltis, troškimas, o vaikams įsipildo svajonės gauti dovanų. Gauti dovanų nuo kalėdos senio ir kalėdų už tėvus rimtą rytą po eglės surasti dovaną. Ar parašėt kalėdų seneliui laišką? Ir ko tu norėjai? Ninjago, tėvelė? Kitos aparato. Kitos aparato? Atakarė vaikinį ir valgų. Girdėjo? Celestija. Barbių namelį. Ar suoliukas su kažkuo? Katės tėvų. Kosmetikos dažytis vaikus. Va, mato tiek noro, o paklauskim dabar pačio didžiausio. 69 do čeldžio. Girdėjo? Senelė, tai čia tu ar girdėjai? Norėjau šiltą šalį. Matote, kiek daug norų, kiek mūsų visų čia yra, kiek mums visiems skirtingi norai. Tai aš linkiu visiems, kad šitas šventės metų išpildytų visus
mūsų visų. O mes visi norime palinkėti jums visiems palaikai. Linksmų, gražių, Kalėdų! Na, dabar. Oi, oi, oi. Kur ten mano pingvinukai? O tai kur mano lasda yra? O kur mano maišas? Lasda yra, o maišas? Ne, aš atėjau ten su maišu. Tik tai kai rogę stūmiau. Ne. Paieškokite, nubėkit, kažkur turi būti mano maišas. Dovanų su saldainiais. Va. Oi, ir vėl mūsų šitie didį. O, pažiūrėkit. O. Dar čia ir saldainių yra. Tai aš dabar visus mažuosius ir kviečiu eiti paskui mane ir pažiūrėsim. Paklausim jūsų eilė aštuką, dainelių, šokių, pažiūrėsim, kiek jūs per metus augat. Paklausim, ar geri buvot, ar klausėte dainelių, ar dantukus valėte, ar kambarį tvarkėte. Na tikrai šaunuoliai, tai mes dabar visi paplokit. Mes su vaikais einame. Einame, vaikai. Ačiū visiems. Ačiū.